tik stebuklą dėka aš esu gyva šiandien. Aš daug kartų buvau ir perdozavus, ir man visai grėsdavo pavojai tam gyvenime, ir aš bet kada galėjau numirti. Ar nuo vartojimo, ar nuo žmonių, kurie mane supo. Alkoholis, narkotikai, lošimai, vaistai ir kiti verslo be sienų pažadai padaryti žmogų laimingesniu padaro jį priklausomu. Kiekvienais metais Lietuvoje nuo alkoholio sukeltų ligų miršta, žuvo avarijose, paskęsta, sušala, nusižudo ar degraduoja 10 000 žmonių, maždaug tie gyvena Utenoje. Nuo narkotikų žmogus miršta, dar būdamas gyvas. Tiesiog atėjo viena, nu, tokia diena, kai aš likau viena. Gatvėje stovėjau, niekam nereikalinga, viena. Aš tokia jaučiausi bejėgė, nu, stovėjau ir verkiau ir nežinau, ką man daryti. Pradėjau ten žiauriai vartoti, jau tada visiškai. Ir skolų daug žiauriai prisidariau, ten pradėjau gaudyti, tada paskutinį savaitę ten prieš reabilitaciją su peiliu užpuolė prie namų. Meldžiausi, kad tik tai pabėgt kažkur ir man tada teta kitą dieną kaip tik pasiūlė, kad į reabilitaciją važiuoti. Giminės atsisuko nuo manęs ir nu, likau vienas, iš tikrųjų, ir gyvenau apleistuose namuose, tenais, iš tikrųjų, tenais, ligoninėse apleistos tokios yra Vilniuje. Benamis buvau, iš tikrųjų, benamis. Narkomanai, šaukdavo jiems tiesiai į akis, žaizdų išėstomis kojomis šliaužiantiems į čigonų taboro narkotikų. Tačiau ir šiame kare vis daugiau pergalių. Aš čia pajaučiau, kad aš esu mylima, reikalinga, manim kažkas rūpinasi. Aš tikrai pajaučiau, kad aš esu, kad aš gyvenu, galiu gyventi, galiu jausti, galiu daryti begalį dalykų kaip normalus žmogus. Be svaigalų, be narkotikų. Ir man viso išmokė šitoj bendruomenėj būtent aš esu. O čia žiauriai geri specialistai buvo. Tai su jais kalbėdavo, visai jie man išklausydavo, man patardavo, ką daryti jie. Sukontroliuodavo mane, kai aš darydavau kažką tai ne taip, nu, kur klysdavau žiauriai. Aš, aišku, pykdavau dėl to, nu, kad jie mane kontroliuoja, bet po to visą laiką išeidavau į gerą man tą kontrolę jų. Padėjo darbą susirasti viską, šitą, nu, pabiškį integruoti viską. Kaip aš matau, tos pačius narkomanų stoti. Eina tiesiog. Jo, ir aš, kai pasižiūriu, aš nenoriu vėl grįžti ten pat, iš tikrųjų, tiek aš bijau ten grįžti. Nes aš žinau, kad aš, nežinau, aš savo galvą tiek įsikaliau, savo, jeigu aš pavartosiu, iš karto pačią dieną ir mirsiu. Baigiau šitą irgi reabilitaciją, ne? Čia gyvenau gal kokius metus ir 2 mėnesius, ar 3 mėnesius, iš tikrųjų. Dabar savanoriauju čianais, šitoje bendruomenėje. Bendruomenė daug davė, ką, ne, ir aš kažkaip tai noriu gražinti kaip skolą, iš tikrųjų, tai va, ne, kažko tai, kad naudingos noriu būti. Kęstutis dovanojo man brangiausią savo laiką, skiria man, kitiems bendruomenės nariams. Deja, negalime parodyti mūsų pašnekovų veidų, kurie šiandien šviečia, gražus, pasitikinti savimi, nelikę vartojimo stigmų. Jie tokie pat kaip mes, šalia mūsų. Leiskime jiems veikti.